Byloje buvo liudytojų parodymų apie tai, kad šie asmenys dalyvavo kai kuriuose veiksmuose, tačiau teismas negali jų įvertinti teisiškai, todėl kad nėra tų sąlygų, apie kurias aš kalbėjau anksčiau. Nėra inkriminuotos būtinos Ženevos konvencijos galiojimo sąlygos. Tai yra karas, ginkluotas konfliktas arba okupacija. Jeigu nėra ginkluoto konflikto sausio 13 metu, tai kur mes esam? Varkoj, bet kariuomenė čia buvo, kol kariuomenė čia egzistuoja, tai ar... Tai visiškai aš nesuprantu, arba jie nežino istorijos, arba jie pasiklydo tarp kažkokių tai teisinių dalykų, kvalifikacijos tos veikos dalykų, bet tas nuosprendis yra signalas mūsų, sakysim, tuo metu priešams, kad štai Lietuva pakeitė vertinimą, nes yra ne vienas žmogus nuteistas, tuo metu galioja straipsnis antivalstybinių organizacijų kūrimas, tai yra tos organizacijos, kurios veikia prieš Lietuvos nepriklausomą valstybę, ir yra ne vienas nuteistas, tas, kas kūrė, kas dalyvavo tuose antivalstybinėse organizacijose, ir niekam tuo metu teisme nekildavo abejonių, kad šitie žmonės yra kalti. Dabar mes girdim nuosprendį, kuris, nu, kaip absurdu pavadinti negalėčiau. Thank you.